trečią parą naktis bučiuoja mano kūną. Švelniai glosto akis ir akmenų karūną. Trečią parą medus nuo blakstienų laša. O išalkęs dangus mano rankos prašo. Paliejo rūkas. Trečią parą žaltys mano plaukus pina. Meilės ašaras jis paverčia į vyną. Mėnuo baltas karys lenka drąsiai, jie čia kario ugnis mano kasą. Neišeik dar pabūk. Ačiū. Man didžiulis malonumas buvo jums padainuoti šitą dainą. Ačiū. Dabar į sceną norėčiau pakviesti Liną Adomaitį. Linai. Sveikas, Linai. Kaip tu šį vakarą jauties? Ačiū, jaučiuosi gerai. Labas vakaras. Kaip jūs jaučiatės? Smagu matyti, gražiai atrodot visi. Linai, ar tu nesilgi kokio nors tokio pompastiško šou, ugnies fontanų, konfeti? Nesilgi mūsų roko operos Jūratė ir Kastytis? O, nu, tai iš tikrųjų labai malonu ir smagu prisiminti. Beje, žinot, kad Aistė toje operoje mano žmona buvo? Nes aš buvau Kastytis, o jinai buvo Jūratė. Taip. Tikrai smagu prisiminti, kaip mes kartu išgyveno meilės scenas ir visą kitą. Man irgi smagu. Bet aš manau, kad štai toksai šou, kai groja gyvi atlikėjai, gyvi muzikantai, tikrai yra labai, man širdžiai labai mielas. Aš labai džiaugiuosi, kad gyva muzika grįžta, kad mintis grįžta, idėjos grįžta. Ačiū. Palieku Liną ruoštis.